keistas, bet dar kartą pasikartosiu, kad svarbiausia nuolaužyti medinės. Vis dėlto labai gerai gynėtės prieš varžovų tritaškius, jie atsitaikė pirmas vieną ir pirmas 11 prašovė ir ten. Aš manau, iš vienos pusės buvo ir mūsų gera gynyba, iš vienos pusės buvo galbūt jų kartais neparašti metimai, nes tokiu kartu pirmas rungtynės dažniausiai būna su didesne nervinė įtampa, tačiau mūsų komanda šiek patirtė ir tai matysim. Dėjome tokį gerą planą išpildymą, koks buvo pasirungtynių planas, bet nešęs tokį rungtynių pradžią. Nu, kaip kas lėmė, tai manau, kad susikaupėjom ir agresyviai pradėjom dėmę. Jie kažkaip labai vangiai atrodė, tai ir mes ant to pasigavom ir paskui jiem nebuvo tam sugrįžti. Kokios buvo kokios svarbiausios gynybos ir puolimo taisyklės šitas rungtynės? Taip, puolimo gal gynyboje nereikalingos tos, kad nebūtų nereikalingų pagalbų gynyboje, nes jie nori veržtis įsimest ir tada mest tritašį, bet sakau, gerai sustovėjom, pažiūrėjom, ką gerai daro žaidėjai ir neleidom jiems išnaudoti visi stipriai savimu. Nebuvo sunku ir nepražas įsiklūkimus, kad man tokį skirtumą, gal kėdėt kažkokius ten teisę tikslus. Tai visi žino, kad tai gali lemti, jeigu tenais bus lygiai taškų, tai ar su Kanada ar Australija, tai lems kiek kas triuškino Senegalą. Tokia ir buvo motivacija. Tai buvo tokia užduotis, kad mes turim bėgti, o į juos prives pozicinį įdėjimą, tai manau, išpildėm jie tikrai tam pozicinėm, nežino ką daryti ir mes tą išnaudojame. Aš kaip paties pasakymas, panašu, kad kiekus kosmų jau nėra. Nu, pritaškai neįkartas, tai blogai, bet šiaip... Na, gerai, žiūrėsim čia, nu, aš Senegalą dabar taip sužaidėm, pasimatys kokioj mes formai individualiai ir komandiškai, tai ir Kanada bus yra. Čia, na, čia fizinė būklė grįžo. Nu, gali būt geriau, bet tai visai neblogai dabar. Mario, daug gražių epizodų, kuris pačiam labiausiai patiko. Enduro blokas fuzi. Ne, iš tikrųjų Arno dėjimas. Ką ten sakė veteranai po Arno dėjimo ir Lekavitės visos atakos? Matėm, buvo kažkoks pokalbis. Ai, kad nereikia apšilimo Arno. Jis atėjo 40 minučių, išėjo Liupą įdėjo. Sako, nereikia apšilimo. Jo, šiandien geros varžybos, neturim atsipalaiduot. Tikrai sunkios varžybos prieš Kanadą. Mes atvažiavom čia ne vienas varžybos laimėti grupėje. Mes atvažiavom ir toliau varžybos žaisti taip, kaip žaidim, tai negalim atsipalaiduoti ir eiti toliau. Toks ritmas nuo pat rungtynių pradžios, kas tai lėmė? Energija buvom užsivedę, buvom susikaupę, žinojom, ką darom, žinojom, ką daro varžovas ir turėjom priešnus. Atrodo, kad Senegalas puolime neturėjo visiškai jokių šansų. Galima sakyti, kad rungtynės gynyboje be priekaištų? Jau, mes koncentravomės į gynybą. Be priekaištų visą laiką kažkas nesigauna šiek tiek, bet didumą planą išpildėm ir mūsų planas buvo sustabdyti juos tą padalį. Psichologiškai toks startas, ko gero, yra labai gera nata, ar ne? Žinot, neprisikalbam. Turim vis tiek būti susikaupę, negalim dabar laikytis tik ant emocijos, turim toliau išėjti prieš Kanadą, tikrai bus sunkios varžybos ir su tokia pat koncentracija viskas bus gerai.